Labas, broli. Kaip gyveni? Gyvenu geriau, nes moku mažiau. Įmonė Adma. Moki mažiau, gyveni geriau. Sveiki. Aš Artūras Orlauskas ir čia laida Čempionai. Kas nežino, tai laida apie įvairiausius ryčių, įvairiausius sporto šakų čempionus, nes čempionu galima pavadinti ir tą žmogų, kuris savo srity yra pasiekęs labai daug. Mes turėjome du kartus Airijos čempionę Dainutę Petrauskienę, kirpėją. Mes turėsime dar ir kitus svečių, kurie savo srityje yra tikri meistrai, tikri čempionai. Šiandien mūsų laidos svečias iš tikrųjų įspūdingas žmogus, tiek savo ūgiu, tiek fiziniais pasiekimais, tiek išmonė su manomu, legendinis mūsų galiūnas Žydrūnas Savickas, 8 kart pripažintas stipriausiu pasaulio galiūnu, daugkartinis pasaulio čempionas, 100 turnyrų nugalėtojas, rekordininkas pasaulio ir tikrai buvo didelis malonumas su juo pabendrauti ir pakalbėti. Aš manau, kad jums taip pat bus didelis malonumas, taigi pradedam. O mėgstamiausias gėrimas koks yra tavo? Vanduo. Daugiausia gėrių vandens, tai tada reiškia mėgstamiausias. O dar be vandens, tai daug yra skanių gėrimų, tai, bet ne visi yra naudingi ir sveiki. Tai aš geriu šviežią sultis kartais skanu, tik išspaustas jo. Aišku, tai irgi geriau vaisių suvalgyti, ne sultis gert, bet skanu atsigert skanę, ne sultis šviežias, kur nors kokioj salo ilsintis ant jūros kranto. Taip pat iš tokio lietuviškesnio dalyko, tai mėgstu pasukas gert kefyrą. Šiaip mažiau pieno produktų vartuoju, nes tai irgi nėra labai pats geriausias žmogui, bet man pasukos šaltos arba šalto kefyro stiklinė pasukos. Ja. Yra labai, labai atgaivina, tai vat mėgstu išgerti. Iš visų sportininkų dar apie pasukas niekas nepasakė. Sakė, vandenį tai visi, kai kurie netgi pasislėpė Coca-Cola. Sakė, retai, nes šiaip negerai, bet jau kaip jau baigėsi varžybų tas etapas, tai tada atsigeria. Bet pasukas tai dar... Pasukas labai geras produktas, nes yra daug baltymų, iš tikrųjų skanus, gaivus gėrimas, aš mėgstu. Gal lašinius valgai? Kartais valgo, nes iš tikrųjų sūdyti lašiniai tai yra labai geras produktas. Tai nėra riebi kiauliena, kurią valgo žmonės ir tikrai nėra jinai labai naudinga mums, netgi labiau žalinga, bet geras lašinys tai jis yra vaistas praktiškai. Jau mokslininkai pripažino, kad tie lašiniai jau dabar kaip ir naudingi. Antra vertus, jau daug nesuvalgysi. Taip, daug nesuvalgysi. Jo, iš tikrųjų, su juoda duona, česnaku, tai vienas iš geriausių užkandžių. Ir jisai imuninę sistemą stiprina. Tai ir. Taip, iš tikro naudingas produktas. Nedaug kas pasaulyje naudoja, daugiau mūsų čia regiono žmonės. Tai mes laimingi esam, kad turim tokį produktą. Ir skanu tikrai ypatingai kur nors iškilo į gamtoj. Jo. Ir tai yra gan naudingas produktas. Žydrūnai, ar bandėjai kada kokias kitas sporto šakas? Profesionaliai nebandžiau. Kaip ir bandžiau, nes mūsų tas jėgos sportas yra iš daug sporto šakų. Tai aš esu bandęs 4 sporto šakose. Tai galiūnai, kur labiausiai žino mane, jėgos trikovė, pakankamai irgi daug metų, bet atidavęs 10 metų, nes ir galiūnose daliau, ir jėgos trikovė, ir Europos pasaulio čempionatuose esu laimėjęs ir aukso medalį, ir prizinių vietų. Ir esu dalyvavęs vieną kartą kultūrizmo varžybose ir rankų lenkimo varžybose. O taip jau mėgėjiškai, tai dar esu rutulį stūmęs įvairias lengvos atletikos rungtis už mokyklą. Ai, bet vėliau jau... Vėliau jau ne. Čia paprašė
tai sudalyvavau. O rankų lenkime yra pasiekti kokį rezultatą? Ne, rankų, nu, aš laimėjau prizinės vietas savo mieste, Biržų rajono buvo čempionatas. Tuo metu buvau dar jaunas, 16-17 metų, tai prieš saugusius buvo pakankamai sunku kovoti, tai prieš vieną pralaimėjau, tai antras buvau, o kai paaugau, nutariau, kad jau aš nebedalyvausiu rankų lenkime, nes vis tiek reikia specializuotis į galiūnų sporto ir nesimėtyti. Koks yra tavo svajonių automobilis? Įsivaizduok, turi ten milijoną, nežinau, 2 milijonus, ir kokį įsivaizduotum va tokį savo norėtum? Nu, visų pirma, tai aš nepirkčiau vis tiek to brangaus automobilio, tos 2 milijonus kažkur prasmingiau investuočiau, bet jeigu jau reikėtų įpirkti, nu nebūtų kito pasirinkimo, tik tai automobiliui būtų jos galima investuoti, nu tai tada, manau, nusipirkčiau patį brangiausią, koks yra rinkoje elektromobilį, bet kad, žodžiu, šiaip būtų tai elektromobilis. Ta prasme, kad tai būtų ir inovatyvu. Ir inovatyvu, ir gražu, ir greitas automobilis, ir be abejonės, kad ekologija tai yra nu, ne paskutiniai vietoj, bet kokiam pasirinkimui. Kiek metų tu iš viso atidavėjai sportui? Aš atėjau į sporto salę prieš 31 metus jau. Tai tikrai didelis mano gyvenimo etapas, didžiausias. Ir vien varžybos jau dalyvauju 28 metus. Oficialiuose? Oficialiuose galiūnų varžybose. Nu, iki to ten kažkokios mokyklos varžybos dalyvaudo, bet čia profesionaliai galiūnų sporte. Koks dabar tavo ūgis yra? 1,91, kol kas dar nemažėjau, tai žodžiu, tai dar stabilu. O svoris? O svoris, jisai keičiasi. Didžiausias mano svoris, kokie esu pasiekęs varžybose, tai buvo 186 kg. Šiandien aš sveriu 150, bet šiaip optimaliausias svoris man varžybose būdavo tarp 170-180 kg. O kojos dydis? 46-7, priklausomai nuo batų. Taip. Ar nuo svorio? Jo, kaip priaugi svorio, be abejo, truputį ir koja padidė, kaip bebūtų keista, nes vis tiek bendra masė, daugiau yra vandens žmogui, tai ir koja truputį padidėja. Kažkiek. Bet realus būtų tas dydis, tai 46,5. O esi rūkęs kada nors? Ne, nesu. Nu kaip, man norėjo privers rūkyti, kai aš privers. Nu, nes aš gimiau tokiam, nu negimiau, bet gyvenau tokiam rajone vaikystėje, kur kažkurį periodą, kur ten, nu, toks daugmaž ne pats geriausias rajonas, kaip čia taip pasakius. Tai ten buvo, nu, tokia vos nemada rūkyti ir vaikai susirinkdavo, gaudavo kažkur cigarečių ir visi ten rūkydavo. Tai žinai, jeigu tu nerūkai, tai tu jau esi priešas, tai pakankamai buvo, žinai, sunku, žinai, tą atsilaikyti, nes dar biški mažas buvo kokie, žinai, keli metai tik tai. Bet šiaip nerūkiau ir niekada nenorėjau rūkyti, nes šiaip neturėjau tokio potraukio. O koks mėgstamiausias tavo filmas? O daug, aišku, bus galbūt banalu, bet vienas mano mėgstamiausių filmų, tai yra su Arnoldu Švarcnegeriu, Komando. Ir daugelis sportininkų, kuriem Arnoldas buvo toks kaip idealas, tai va tas pirmas jo toks garsus filmas, Komandos, buvo, visi žiūrėjo po labai daug kartų, aš dažnai sutinku žmonės seminaruose ar apie filmus kalbam, tai jeigu sakai, kad Komandos, tai jie sako, nu aš žiūrėjau 10 kartų, 20, kitas 30 kartų, nu aš tai žiūrėjau kokį 15 kartų, jis iš tikrųjų yra toks paprastas, kovinis filmas, bet jis labai buvo mums vaikystėje didelė motivacija. O šiaip tai įvairūs filmai, jie labai geri, nu kad ir iš paskutinių, tai tokia kaip Žalioji knyga, puikus filmas. Tikrai daug, daug puikių filmų, gaila, kad nėra tiek laiko, kad visus galėtum pamatyti. O mėgsti daugiau, reiškia, kovinius ar tokius, vat, lyriškus, kažkokius žanras? Įvairūs, nes geras filmas, tai kaip sakyt, neturi žanro. Jeigu geras filmas, tai gali būti tai ir kovinis, ir trileris, ir gali būti komedija gera, ne tokia paprasta, lėkšta komedija, kaip kokia Policijos akademija, nors tai irgi tokia klasika, nu, vis tik tai neblogas filmas, bet
Nu, tikrai ko nemėgstu, tai siaubo filmų. Nu, siaubo filmuose aš nematau nu, jokio įdomumo ir šiaip nelabai mėgstu ir fantastinius. Nu, kai kurios fantastinius filmus aš žiūriu, kažkokius ten didelius, garsius filmus, kaip Žvaigždžių karai, tuo pat Arnoldo Švarcnegerio Terminatorių žiūrėjau, bet iš principo man tie tokie fantastiniai grinai filmai nu, nėra prie širdies. Man labiau patinka filmai, ypatingai kurie paremti tikrom istorijom ir tos istorijos yra tokios jaudinančios, įdomios, pamokančios, va tokie filmai man yra numeris vienas. Žiūrovams pageidaujant trumpa, kaip pavasarinis griaustinis, reklaminė pertraukėlė. Gal kas atsigert, gal kas priešingai. Reklama. Sveiki sugrįžę po reklamos. Čia laida Čempionai, aš Artūras Orlauskas ir šiandien mūsų laidoje svečiuojasi legendinis galiūnas, daugkartinis pasaulio rekordininkas, daugkartinis stipriausias pasaulio žmogus Žydrūnas Savickas. O nekvietė tave kur nors eiti į dvikovį sporto šaką, ten kur nors boksuoti? Aš esu gavęs kvietimus į kovas Japonijoje, bet aš atsisakiau, nes tuo metu tikrai koncentravausi į galiūnų sportą ir nenorėjau mėtytis, nors pasiūlymas buvo labai patrauklus, bet geriau daryti tą, ką išmanai geriausia. O tai siūlė sumo ar siūlė? Tai kovos be taisyklių. Jo. Tam narve? Jo, nu ten tas būdavo kaip ringė, ten daug yra tų variantų kovų, tai vienas iš tų kovų. Nu, Mizgaitis čia kaip ir sutiko jisai. Nu, jam artimesnė vis tiek specifika, kada tu esi imtynininkas, tai ir geras imtynininkas tikrai gali ten puikiai pasirodyti. Iš galiūnų sporto yra du pakankamai tokie žinomi kovotojai, tai jie kovoja, bet aišku, jie nėra geriausi, nes vis tiek tai yra labai specifinė šaka ir tu turi būti labai greitas ir kad pasiekti gerus rezultatus, turi, nu, ilgiau sportuoti, negali per vienus metus pakeisti savo sporto kūno. Vis tiek mes galiūnai esam greiti su svoriais, bet ne tokie greiti be svorio. O šachmatai žaidi? Šachmatais ne, šaškim. Šachmatais labai retai, bet šaškim dažniau žaisdavau, tai man patikdavo iš tikrųjų. O į spektaklius lieka laiko nait? Čia jau rečiau, tai iš tikrųjų, jeigu metus kartą šiuo metu nainu, tai gerai. Tai vat, ir kas blogiausia, turiu labai daug pakvietimų į premjeras, bet kaip tik premjera kažkokia, taip aš kažkur užsienį išvykęs. O muzika kokią labiausiai mėgsti? Nu, iš tikrųjų, muzika, aš tai nu, turiu tokį juoką, nu, kalbam čia su galiūnais. Jie visi labai mėgsta muziką klausyti, kai kurie sportininkai per varžybas ir per treniruotės ausinukų susideda. O aš sakau, aš kai ateinu į salę, nes muzika jeigu groja, tai man nesvarbu, aš negirdžiu jos, nes aš sportuoju tą, ką man reikia. O jeigu aš ateinu vienas ir ten nieko nėra salė, aš nejungiu muzikos, ne todėl, kad man jinai nepatiktų ar patiktų, bet todėl, kad aš taupau energiją ir jeigu aš naisiu ir paspausiu mygtuką, kad įjungti, aš jau papildomai išnaudosiu kalorijas, kurios man praverstų treniruoti. Tai dėl to, kai aš sportuoju vienas, aš neklausau muzikos. Kai važiuoju automobilį vienas, irgi neklausau muzikos, nes paspaudus mygtuką, irgi energiją be reikalo išnaudoju. O jeigu jau groja muzika, kažkas įjungia, tai mėgstu tikrai įvairią muziką, gerą muziką. Ir žanras nėra man svarbiausia. Svarbu, kad būtų gera muzika. Jis gali būti nuo metalo iki popso, bet jeigu tai yra gerai padaryta muzika, man patinka. Aš norėjau paklausti, ar tu azartiškas? Aš azartiškas tik sporto varžybose, bet gyvenime aš nelinkęs rizikuoti. Tai toks labai nu, yra geras balansas, aš turiu sferą, kurioje aš rizikuoju, dalyvauju varžybose, gaunu daug adrenalino, bet gyvenime aš renkuosi stabilius dalykus, kurie yra mažiau rizikingi ir man tas balansas labai tinka. Tau patinka dabar, ką tu darai? Jo, man dabar patinka, nes aš nieko nedarau, tai geriausia yra, kai nieko nedarai. Aš tikrųjų, nu kaip ir darau, nes darau tas, kas man patinka.
Tai, nu, kaip ir sako, jeigu nori nedirbti, tai daryk mėgiamą savo darbą. Tai aš visą gyvenimą sportavau, bendravau su žmonėmis, tai va čia toks ir mano darbas. Tai sporto klubai dabar tu? Sporto klubai, seminarai, varžybų pravedimas, labai daug veiklos, iš tikrųjų labai daug dirbu. Tai net per daug ir dabar truputį stengiuosi mažiau, nes vis tik reikia dar ir savo laiko pasilikti. Ir kažkiek knygų paskaityti daugiau, ir kažkiek kalbų daugiau išmokti. Iš tikrųjų dabar koncentruoti tokius biškių dalykus, kaip save ugdyti, ne vien tik tai sportuoti. O kokias kalbas tobulinti? Na dabar eilė tai ilga, bet šiuo metu tai ispanų mokos, o paskui ateis eilė portugalų, italų. O čia toks užsibrėžtas tikslas išmokti kiekį kalbų, ar būtent tos... Tiesiog tos kalbos, kurios man praverstų, keliaujant, bendraujant su žmonėmis, tiesiogai man vedant seminarus, su gerbėjais, varžybas organizuojant, tai tos kalbos man pravers, aš labai daug keliauju, tai kai keliauji, mokėti vietinę kalbą yra labai gerai, ir šitos kalbos yra... Ne tik vienoj šaly, tiek ispanų, tiek portugalų, bet plačiai gali su joms susikalbėti, tai norėčiau jas išmokti. Mėgsti gaminti maistą pats? Labiau mėgstu valgyti, ne paslaptis, bet gaminti irgi skanu ir kai kažką skaniai pagamini, tai tikrai yra pačiam malonu valgyti ir kitą pavaišinti. Tai kai turiu laiko, tikrai mėgstu gaminti ir kai neturiu, kartais gaminu, nes noriu valgyti daugmaž sveikiau, o ne kiekvienam restorane tu pavalgysi sveikai, tai stengiuosi daug maisto gaminti namie pats. O tai tavo kulinarinis šedevras būtų kas? Šedevro kol kas dar nesukūriau, manau, kad ateity dar aš ištobulinsiu tai, bet ką aš skaniausiai gaminu, tai aš šašlykus skaniai užmarinuoju ir iškepu ir paskutiniu metu ir steiką gerai iškepu. Kokia mėgstamiausia tavo spalva? Oi, visos spalvos gražios pasaulyje, nes man labai gražu žiūrėti į žydrą jūrą, bet taip pat labai gražu žiūrėti į mišką, kuris nusidažo rūdienio spalvom. Tai iš tikrųjų būtų sunku pasakyti viena spalva, kuri yra mėgstama. Man tikrai patinka visos. Ar turi prietarą? Neturiu. O turėjai kokį nors ritualą prieš einantį startą? Visai būna, iš tikrųjų, aš iš tikrųjų pernelyg tokių dalykų nesureikšmų, nes geriausias amuletas ir ritualas yra kasdien stipriai dirbti, sportuoti, kad pasiekti geriausią rezultatą, tai kaip ir bet kurioje gyvenimo srity. O ką aš jau darau grinai varžybose tokio specifinio, tai prieš kiekvieną rungtį aš stengiuosi mintise atlikti tą pratimą, vizualizaciją, kaip aš tą padarau ir kaip aš laimiu tą rungtį. Tai va tas dalykas veikia, jis yra naudingas ir kiekvienam žmogui patarčiau tą daryti prieš atsakingus darbus. Nenoriu gyvenimą kažkur labai siaurai. Aš visada noriu žiūrėti plačiai gyvenimą, pats daug visokių užsimti įvairių veiklų, ne kažkokioj vienoj specializuoti. Aš net kai buvau galiūnas, ale profesionalus, aš tuo metu dariau verslą, aš buvau politikoje, visuomeninė veikloje, tai aš kaip ir mano nukentėjo sportiniai rezultatai dėl to, nes aš nebuvau susikoncentravęs, bet aš kaip žmogus, man buvo žymiai įdomiau gyventi tokį gyvenimą, kur aš dariau įvairias veiklas. O sakai, vedi seminarus, tai tie seminarai kokia tematika? Tiesioginį galiūnų treniravimas, tai yra jo galiūnų, nuo motivacijos, nuo programavimo, kaip pasiruošti, nuo technikos rungčių atliekimo. Žodžiu, to prasme, tai yra grinai specializuoti galiūnų seminarą. Aišku, aš kartais darau kažkokius pranešimus, motivacinės kalbas įmonėm didelėm, bet tai yra jau tokia kita veiklos sfera, bet seminarai tai yra treniruočių galiūnų sportininkam, bet jo, kurie to užsiima nuo mėgėjų iki profesionalų. Labai įvairaus lygio būna tie seminarai. Bet čia ne vien tik Lietuvoje čia? Aš Lietuvoje net ne vieno nevedžiau dar iš tikrųjų seminarų, kas be būtų keista, bet aš vedu užsienį. Pagrinde tai yra Europos valstybės, Amerika, Australija. Tikrai su seminarais labai daug keliauju. Visos traumos atima daug pergalių. Aš turėjau dvi traumas, kurios
atimė man ir pergalės tose varžybose, ir kadangi jos buvo sunkios ir atsistatymas vyko labai ilgai, tai tikrai ne vieną pergalę atėmė, gal netgi virš 10 labai svarbių varžybų, nes paskutinė trauma, kada 2015 metais gavau kaklo traumą, ir per tuos paskutinius 4 metus, nors aš laimėjau daug varžybų tuo pačiu, bet jeigu aš nebūčiau tos gavęs traumos, aš būčiau 2-3 kartus daugiau laimėjęs varžybų, tai dar vis tik tai tas atsistatymas dar tęsiasi nuo jos. O kada buvo tokia, nu, kaip ir rimčiausia trauma, išvedusi iš rikiuotės mane visie metam, tai 2001 metais truko abiejų kelių girnelių raiščiai. Ir vien jau metus nedalyvau varžybose, tose varžybose aš buvau pirmoje vietoje, nelaimėjau tų varžybų. Ir kad pilnai atsigaut, prireikė 3 metų, tai per tuos 3 metus būčiau laimėjęs mažiausiai 2 kartus dar pasaulio čempiono titulą. Čia buvo laida Čempionai. Šiandien kalbėjome su Žydrūnu Savicku, daugkartiniu pasaulio čempionu, daugkartiniu stipriausiu pasaulio žmogumi. Kitoje laidoje kalbinsime jau kitą čempioną, kitokios sporto šakos. Tai bus vėl šeštadienį, pirma laida, vėl toje pačioje televizijoje ir tuo pačiu laiku Lietuvos ryto televizijai. Iki. Savo upės valtis, tu savo kelio vairas, tu savo žemės vaikas. Labas, broli, kaip gyveni? Gyvenu geriau, nes moku mažiau. Įmonė Adma. Moki mažiau, gyveni geriau.